Vedėjus žodžiu, tą aktyvą veiklą, pamarcelio kubiliutė iškilo žodžiu, labai rimtų, sakykime taip, agresyvių, kad jie gali būti į vieną dieną demaskuoti, išaiškinti. Kartą į duris pasibeldė jos ieškantys žandarai. Tačiau jie jau turėjo Elžbietos Banievič dokumentus. Taigi, pasakė Kubiliūtės nepažįstanti ir net negirdėjusi, kad tokia gyventų tame name. Buvo keletas momentų, kada Lenkų žvalgybos, sakykime, buvo toks žvalgybos peržengimas.